Esu Jūratė Bataitinė, Dauguvos socialinės globos namų direktoriaus pavaduotojas socialiniam darbui. Šiuose globos namuose gyvena 75 suaugę asmenys, kurie dėl proto ar psichikos negalios negali gyventi savarankiškai, gauti bendruomenėje paslaugų ir kuriems reikalinga specialistų pagalba. Globos namuose ypatinga dėmesį skiriame gyventojų laisvalaikio organizavimui ir užimtumui. Šokame, piešiame, dainuojame, turime sodo ir daržo būrelį, turime šiltnamį, kuriame auginame įvairias daržoves, paskui jas marinuojame ir per šventes vaišinamės. Jau keletą metų globos namų gyventojai ypatingai trokšta aplankyti Klaipėdos jūrų muziejų delfinariumą ir pajusti tą vandens lašelį, užtiškusi nuo delfino uodegos. Todėl kviečiu visus prisijungti prie socialinio projekto Rūpestinga širdelė, apsilankyti gintarinėje vaistinėje, įsigyti štai šią rūpestingą širdelę ir taip prisidėti prie paramos mūsų gyventojų kelioniai į delfinariumą. Gintarinė vaistinė. Mums gera jumis rūpintis.